Bandysim kurt, padarėm 10 plus laipsnių, pasijungėm dar stroboskopą, ant užkurto žiūrėsim, kažką tai su idle control ten padarėm maždaug, nežinau ar bus gerai ar išvis, nu žodžiu, žiūrim kas čia vyksta. O, netgi dirba laisvų. Vakumas yra. Kurų mišinio kol kas nerodo. Bet vat kažkodėl jis yra pusiau sinchronizuotas. Ir nesuprantu, kodėl kartais, kai užsikuria vieną kartą gerai, tai būna pilnai, kitą kartą ne. O, dabar pilnai sinchronizuotas. Tai va, dirba žodžiu viską, aiškiai į vakumą šitas gaidžas stringa, kaip pastebėjau, kartais ties nulį užstringa, pakstel net stringa. Žodžiu, bet čia aišku smulkmena, tepalo spaudimo daviklis kažkas ten grybas ar aš sujungiau ne taip. Na, esmė įdomė, kad normalių instrukcijų nėra, tai žodžiu, kol kas nieko nerodo, bet spaudimas yra, tepalas ten tikrai vaikščioja, tai faktas, mes iki pirmai ir žiūrėjom jau tą dalyką, šiaip jau matosi, kad yra. Apsukų aišku nerodo, nes dar nepajungim laido, dar neįsitikinę kuris, bet čia tas jau smulkmeno apsukos. Toliau čia girdisi, kaip voštuvai klaksi, žymiai garsiau, už tai, kad skrokliai dvigubai stipresni. Taigi nustatymų labai viską, žodžiu, stipriai perkonfigūravau šitas mūsų daktaras. Ir žodžiu, čia nu, visai kitaip atrodo dabar tos lentelės. Šiaip realiai buvo nesąmonis padarytos, nes čia ten toks nesuprasi, žodžiu. Nu, esmė gal pagal TPS'ą ten labiau padaryta, o ne pagal mapą. Vienu žodžiu, bet kokiu atveju buvo nelabai gerai, dabar viską padarėm. Taip sakant, bazinį tą mapą, kad iki jo nuvažiuot. Tai iki jo ir nuvažiuosim tvarkingai, manau. Ir žodžiu, jo, tik kad kitą savaitę nesusėmės jisai dabar. Nieko mes čia daugiau nebursim. Ai, dar dėl to, supranti, kečkenų. Tai reikės jį perdaryt. Žodžiu, kaip jisai sakė, kad realiai nesveikai, nu, šiaip savaime, aišku, nesveikai yra tepalo gaut įsirbimą, bet nu, čia kaip yra tas kečkenas. Nu, vienu žodžiu, rekomendavau, kad padaryti į lauką, tiesiog, kad jisai tas alsuoklis alsuotų, taip sakant, čia šitus, kur aš pajungiau dabar į paėmimą turbinos, tai tiesiog dėsim filtrą, kažkur numesim, o gal net kečkeną kitur perkelsim, šiaip turbūt labiau tikėtina, kad kitur perkelsim kečkeną, greičiausiai čia, kažkur, kur vietos yra ir kad nedidelis atstumas būtų iki šito. Dar nepavyksta niekaip white bandų paleisti, niekaip kompas jau nemato, tai ar čia nustatymai ir ten kas, nu šiaip pagal instrukciją žiūrėjau, reikia tipo aktyvacinį ten minusą paduot, padaviau, bet vis tiek tas pats, tai žodžiu, nežinau kaip čia kas dar. Gal tas sensorius brokuotas, nes aš jį pirkau iš AliExpress'o ten pigieną tokią, nu bet bent jau trumpai tai turėjau veikti, nu žodžiu, nežinau, žiūrėsim, jeigu ką reiks pirkti kitą. Tai dėl to white bando, tai pasirodo, kad ne man vienam tokia problemėlė yra, nu, taip sakant, buvo. Tai, nu, bent jau kitiem, tai du variantai, arba blokuotas tas kompas programuojamas,
arba sumaišyti, ta prasme, laidai pažymėta, nu, ta prasme, pažymėta, kad čia turi būti tas, čia tas laidas, o iš tikrųjų atvirkščiai ten yra, tai tikėkimės, kad ten tik tai sugrybavę jie sužymėti ir mes atkasim, kaip turi būti jisai apjungtas. Bet kokiu atveju, tai reiškia, kad pigieną kompą pirkom, tai tokie bairiai ir vyksta. Na ir kaip šaltas kuriasi? Puikiai. Žodžiu, kažkas negerai su to keidžiu.
Tai va, surinkom ir viską žodžiu sankaupą, viskas tvarkoja dabar. Turėtų tikrai žymiai stipriau laikyti ir atlaikyti mūsų visus tikslus. Tai dabar žodžiu tik tais blemba. Ta skarda ten tokia, kur dedasi, jinai gaunasi, kad finalį centruoja starteris, kur turi įsidėti kokią vietą ir dabar nu, šiek tiek ta skarda, kadangi šią naimėjau, paskui uždėjau, jinai šiek tiek nu, jos vieta pasikeitė, vos. Ir starterio vieta vos pasikeitė. Ir dabar gaunasi kuriant, girdi, nu, taip sakant, kaip prisidirbė dantį starterio su smagračiu buvo vienaip, o dabar biškiai vos kitaip atsistojo ir yra garsas toksai lievas. Nu, bet žodžiu, ką darysim, vien dėl to čia neimsiu ir netaisysiu, ten nematuosiu kažką, tai kaip ten turi stovėti, tiksliau, kaip stovėjo prieš tai. Vien žodžiu, tokia nesąmonė biškiai, bet šiaip jau viskas veikia, dirba, tai valiau. Ar dėl voštuvų dabar, tai jie ten žodžiu, taip kai biškiai pašyla, nu, kai pašyla variklis, tai jau klaksi normaliai, ta prasme, tai šiaip dar googlinau, tai nuo stipresnių spiroklių atsiranda tas garsas ir kitas dalykas daug kam taip yra ant šitų variklių problema tokia, tai realiai sprendimas tai tarpelius sumažinti, kadangi pas mane išmetimas buvo per maži tarpeliai, aš padariau maksimalius, ta prasme leidžiamus, tai už tai tas garsas žymiai didesnis ir atsirado toksai, būčiau žinojęs, tai būčiau tada padaręs tą gal 0,3 išmetimą, nes dabar 0,4 taip sakant viršutinį ribą. Nu, bet žodžiu, realiai tiek, kad klaksė ir tiek, bet turėtų viskas būti gerai, nes ten daug kas pravažiavę daug metų klaksė ten, žodžiu. Tai kol kas taip ir paliksim, o kad nors jeigu ten grįšim prie tų visų ten tarpelių voštuvų, tai jie bus ir voštuvai prisidirbę normaliai viską, ir šiaip netgi su laiku gali būti, kad tas klaksėjimas sumažės, už tai, kad voštuvai prisidirbs, pasės. Ir jo, voštuvai išmetimo to labiau, kad jie sėda po biškį. Nu, taip sakant, labiau sėda negu įsilbimų. Pabandysim gal dar apsukų laidą taip nereičia pajungti į tą, kur aš galvoju, kad yra. Ir pažiūrėsim, matysim, gal apsukos atsiras, tai būtų valiau. Aiškinam, kodėl gal jie mūsų neveikė tapalo spaudimo, ogi todėl, kad nebuvo brokuota. Tai, žodžiu, čia priešis turi dar tokia, kad aš buvau parašęs ten tam pardavėjui, kad nu, apšvietimas vienos gaugiais neveikia normaliai. Nu, ta prasme, įjungi ir ten vos kažkas matosi ir nepersišviečia kažkoks, nesuprasi, broką, žodžiu. Nu, tai žodžiu, ten atsiuntė man tas kitas gaugias dar, ta prasme, tik tai be sensorių. Tai ir turėjau šias pasidėjęs. Nes mėg dabar sugalvojau kitą pamandyti, nes prieš tai su ta bloga aš buvau pajungęs žodžiu, kad gaunasi gaugį, gauna minusą ir iš jos jau išeina signalas į gaugę. Tai taip pajungęs, įjungi degimą ir du barus, iš kart rodė du barus. Tai galvojau, ne taip pajungiau, tada daviau aš gaugį į pliusą ir tada išeinantis pliusas jau į sensorių, tada rodėjo nulį, bet užvedė ir jokio spaudimonė. Tai žodžiu, pabandžiau kitą gaugę pajungti vėlgi su minusu. Daviau minusą sensoriui ir iš sensoriaus eina į gaugę ir čia žodžiu gaugiai pliusas minusas aišku pasijungia ir viskas normaliai supranti rodo mūsų slėgį ir šiaip rodo geriau negu mūsų E30 gaugis. A jo čia žodžiu atjungęs kompą biškį, bet ir sustatorių turėtų pakeit slėgis. Tai vat kaip matom dabar viskas ok. Ir jinai kodėl geriau veikia negu E30 sakiau, tai už tai, kad jinai greičiau suveikia. Tu prasme, ta tai labai ten lagina tas veikimas jos. Kitas dalykas su to white bandu, tai užsiknisau biškelį. Nežinau, kas ten gerai. Pagal tas lemputės, kur yra, taip sakant, ant kompo, yra dvi lemputės white bandu. Viena ten veikimo arba mirksia arba dega, o kita raudona. Tai yra, jeigu kažkas negerai, tu prasme, nepatinka kažkas kontrolerį ar kažkas tok.
Tai tik jungus degimą, raudona ta ir ta dega, ta prasme, paskui raudona užgęsta, ten mirksi, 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 mirksi. Kartais dar raudona trumpam vėl užsidega ir užgęsta, bet jau po to jau tada niekad neužsidega raudona. Bet per kompą nieks nieko ten white bando nulis veiksmų. Pats white bandas kaista, ta prasme, jo pakaitinimas veikia. Tai nežinau, žiūrėsim, aišku, blogiausiu atveju jungsim white bandą, nu, išorinį kažkokį, ta prasme, kad žiūrėtume mes vaizdą. Ne per kompą, o grinai gaukia kažkokia ar kažką tokio. Dar yra vienas galvos klausimas, tai tas velenėlio daviklis. Iš esmės daviklis pats, nu, bent jau kiek ten tuos žiūrėjau logus, taip sakant, kur ten skaičiuoja tuos dantis, nu, prieš tai čia prieš užvedant dar. Tai viskas ten, nu, puikiai ten, kiekvieną tą dantį pamato, viskas tvarkoja, bet ar jis jį kartais nelaiku pamato, ar kaip ten, ar čia, nu, ta prasme, kai yra diržas, tai aišku, būna kartais, kad, nu, bent jau sukant starterių kažkokiu metu biškį paklaida, kadangi, nu, diržas jisai, ta prasme, šiek tiek ten velenėlis anksčiau, vėliau ten, tai arba tas kompas ant tiek durnas, kad negali paskui pasigauti ir susikalibruoti, ta prasme, kad pasigauti, nu, vėliau, tipo, jam būtinai reikia iš karto ten pasigauti, arba nežinau, kaip čia yra, nes esmė tame, kad būna, kad užsiveda ir viskas ir nepasigauna to, arba užsiveda iš karto ant sequential ir viskas dirba normaliai. Tai kągi, kaip ir panašu, kad viskas svarbiausia yra padaryta. Dabar net neatsimenu daugiau, ką čia. Ai, nu, tai reiks dar NOX sensoriui ten padaryti virtinimą, bet jau, nu, tiesiog yra sugalvota, reikia paimti ir privirinčią šitaip veržlikę, kad 8 varžtelis galėtų įsisukti ir tas 8 varžtelis priverštų NOX sensorių. Nu, taip sakant, šiaip yra blokė jau vieta NOX sensoriui. Ten, kur yra Japonijoje skirtam tam turbininiam, tai originaliai stovi tas NOX sensorius, bet pas mane jo nėra, tai tiesiog likus skylė. Ir ten toksai, jisai, nu, įdomus tas NOX sensorius, nes jisai pats įsisuka į bloką, o mes dėsim ten nuo Volkswagenų. Žodžiu, nieks ten netinka tvirtinimas, tai tokį perėjimą padarysiu tiesiog va čia. Ir jisai prisisuks. Žodžiu, ten atskiras kažkoks reikalas yra, nu, esmė tame, kad tas pats žmogus, taip sakant, mūsų daktaras, turi ten visus tuos reikalus ir, žodžiu, įrengsim, kad matytumėm ar nedetonuoja. Lygiai taip pat, manau, 30 mes darysim. Bet dabar dėl šito, nu, tai, žodžiu, šiandien planuoju padaryti test drive'ą tokį lengvą. Nu, ta prasme, tiesiog pravažiuot, pažiūrėti, ar viskas gerai. Čia nieko, jokio mapo nėra, tik tai tas, vat, žodžiu, grubus. Tai tiesiog veikia visi ten tie sensoriai dabar. White bandas veikia Lux, kuo puikiausiai smagumėlis. Visai ten tų korekcijų, nežinau, ar ten gerai daro, kaip reikia, ar ne kaip reikia, bet esmė, kad daro jo kažką, tai... Tai žodžiu, nu, bet kokiu atveju čia nebus joks idealus variantas, tikrai aš nespausiu gazo čia normaliai ir panašiai.
tiesiog pažiūrėti, ar viskas veikia, funkcionuoja, tai nuvažiuosim, užsipilsim kuro pilną baką ir grįšim. Nu ką, bandau važiuot? Ai, valytuvo nėra dar, nu bet nieko, išgyvensim. Nu, užsipylėm pilną bakiuksą. Važiuojam atgal. Rezonatorių įsidėti, nes čia šiaip pačiam nesmagu važinėti. Smagu čia būtų praspaust kelis kartus, bet su tuo, nu, ta prasme, garsų išmetimu. Bet taip kasdien važinėti, tai per garsiai man. Nu, ar galima gyventi per galvą, nebuvau, bet taip šiaip toksai stiprus garsas. Viskas kaip ir neblogai čia yra. Aišku, reik mapint, kaip ir sakiau, 10 kartų. Bet, žodžiu, kitą savaitę jau mapinsim. Šiandien sekmadienis, tai realiai jau gal... Nu, žodžiu, šiom dienom mapinsim. Ant kelių mapinsim, bent jau pradėsim, nes, nu, tiesiog, žodžiu, ant stendo, nuo nulio daryti viską, tai tiesiog, nu, galima, aišku, viskas ten puiku, gal geriausias variantas realiai, bet, žodžiu, kaip pats sakė daktaras, tai kad, nu, kaip ir neverta, vien į kišenę pažiūrėjus, nes žymiai išbrangs viskas. Ant stendo ten visą dieną pramapinsi ir susimokėsi daug pinigų, o čia ant kelių visą didumą pasidarysi ir tada ant stendo tik tais išgaudysim paskutinius kilovatus ten, taip sakant, gaudant degimo kampą ir panašiai ten. Aišku, dar koks dalykas yra, tai kaip ir aš pats žinojau ir kaip ir daktaras patvirtino, tai kad maža turbina ir ploni švaistikliai yra puikus derinukas, taip sakant, išlindusio švaistiklio formulį, tai yra. Tai čia kaip tik tokia ir yra. Gerai, kad turbina užsipučia iš anksčiau, ta prasme, nu, smagu ten, nereikia gręžt, kad ten jau užpūstų, bet švaistikliam nepatinka žemos apsukos, nu, ta prasme, jiem apkrova didesnį gaunasi žemom apsukom negu aukštom, tai užtat yra tokia tik, nu, taip sakant, rizika. Tai kažkaip bandysim, žodžiu, žemom apsukom, nežinau, iki kurių ten apsukų, jisai realiai pats žinos, ten daktaras, jisai viską padarys ten. Bet, ta prasme, toks turbūt planas, kad kol nepasieks kažkokių apsukų, tai kad jau, taip sakant, bus kontroleris neveiktų ir pradėtų dirbti tik tai ties kažkokom apsukom. Taip pat ten tą, taip sakant, apkrovą švaistikliam galima sumažinti, manau, ir su degimo pagalba, tai galbūt ir degimas toksai bus jisai, kad iš pradžių, kai užpučia žemas toksai poviškį, taip sakant, lips į viršų, kol ten jau bus saugiaus apsukos. Tai žodžiu, nu bet čia jo visi reikalai bus, jisai viską ten padarys, aš jo labiau, labai pasitikiu, nes jisai šaunus yra žmogelis ir žodžiu matęs šitų reikalų, nežinau nuo kiek laiko jisai ten išstudijavę šitą reikalą, nu tiksliau sakant praktikoje išstudijavęs. Ai, beje, su starteriu tai išsisprendžiau, nes ten žodžiu tą skardą pamodinau, kad man nereiktų dėžės nuimti ir to skardo, žodžiu reiktų dėžę nuimti, reiktų visą sankabą smagratį nuimti ir tada ten reiktų atleis varžtelį pareguliuotą skardą, kad ten, žodžiu, išsicentruotų, nes, žodžiu, ten, nu, tokia, žodžiu, nu, durna klaida realiai, mano, ten buvo. Tai vienu žodžiu vietoj to aš tą skardą tiesiog su dremeliu biškį taip pavalinau, kad neįgaunas į žemiau buvo, pavalinau į viršų, kad starterį galima sukelt būtų į viršų, tai sukėliau, priveržiau viskas ledus dabar. Nu, vienu žodžiu, toks sprendimas ne pats profesionaliausias, bet... Tiesiog nekilo rankos manim dėžę, vien dėl to, kad pajudins kardą. Šitas
Daiktas, įdomu, kaip čia laikysi šitą vietą, nes čia priamba labai plonas paėmimas, tas yra toks originaliai. Čia turėjau į vidų dėti dar žarnos gabalą, kad taip sakant ten užsispaustų. Ir hamutui vietos labai nedaug yra, kad užspaus normaliai. Tai žodžiu, toksai įdomus reikaliukas. Įdomu, kaip čia laikysis ta vieta. Bet čia šiek tiek yra laisvumo, taip sakant, kai variklis vartosi, tai gal ir gerai viskas čia bus. Tikiuosi, kad gerai bus. Tas dirželis, kuo puikiausiai funkciją atlieka. Aš tiksliau sakant, jis dabar nieko netlieka. Čia gaunasi, kad ir šiaip jisai tarp šitų plasmasių įsitvirtinęs neblogai. Jo, daugiau, ką mes čia daugiau galim pasakyti. Tikiuosi, aš labai tikiuosi, kad čia nebėgsiu tam šone tėtė palai, kaip visada jie bėgdavo. Nes neįsivaizduoju, pro kur dar jie gali bėgti, jau viską ten jau padariau. Ir jo, nu ką, kaip ir viskas šiaip neblogai atrodo čia. Išmetimo, tai čia jo, reiks čia rezonatorių gal šitoje vietoje dėti nuo čia iki čia. Įkalsim tokį netrumpą, kad taip sakant, nu, rezonuotų tą garsą normaliai, atliktų funkciją. Ir tuo pačiu vos reiks šitą šikną biškį sukelti aukščiau vos, kad nu, nebūtų šiandien taip labai. Labiau, kad rezonatorius čia, kai įsidės, tai jis irgi dar, tu prasme, dar pažemės išlys. Tai jo, reiks įgrūst biškį. Jo, čia kaip tik bakelį vieta tokia yra. Surinksim viską ir varysim rytoj mapint ant kelių bandyti, kaip ir sutarim. Dar čia žiūrėjau, dar tikrinausi degimą, tai prasme, ar toks degimas, kokį rodo, kad kompa, nu, tokį kokį kompę nustatai, ar toksai čia irgi yra. Tai realiai gaunasi, kad kylant apsukom, bėga degimas vėlėja, nu, tai prasme, jisai jau aukštom apsukom. Maždaug 4 laipsniais pavėlėja nuo to, kur rašo per kompą, kad yra. Taip sakant, arba jeigu nulį padarai, kad visada būtų nulis, tai keliant apsukom, jau didelėjom apsukonėm esant, čia būna kokie -4 degimo kampas. Tai ar, nežinau, iš tikrųjų, ar čia normalu, ar čia, pavyzdžiui, tas mano pistoletas lievas yra, nes realiai aš ten pigų pirkau, tai jis gal tiesiog per vėlai tą parodo tą, taip sakant, spindulį, nežinau. Nu, bet esmė, kad manau, kad čia nedidelė problema, nes jisai vėlėja, o ne ankstėja. Tai labiau, kad per kompą gali biškį paankstinti ir tada viskas tvarkoja. Ar, nu, žodžiu, esmė tame, kad reikėjo pasižiūrėti, pasižiūrėjau, viskas aišku. Panašu, kad pilnai sprendėm problemas. Tai, žodžiu, problema greičiausiai buvo tame, kad, žodžiu, čia kur tie filtrai yra, tai iš esmės, forume parašiau Megasquirto, tai ten, žodžiu, surašiau problemas, mečiau logus visus, ten nustatymus savo ir, žodžiu, patarė, kad išjungti, žodžiu, velenėlio daviklio šitus, nu, corrections, kokius čia noise filtrus. Pabandžiau išjungti ir panašu, kad visada dabar gauna jisai pilną sinchronizaciją, tai, na, aišku, nebent dabar, kai visada paims ir negaus jisai, bet pirmai kokią 10 kartų kūrinėjau ir viskas buvo ledas. Dabar ledas. Tai va, panašu, kad viskas bus ledas. Nu, aš bent jau labai tikiuosi, kad čia tik tiek ir te buvo. Bandysim važiuot pas daktarą ir panašu, kad jokių problemų neturėsim. A, iš tikrųjų dar greičiausiai turėsim ir neaišku, kokio dydžio jinai bus. Galbūt irgi su filtrais čia tik pažaist reiks, bet esmė, kad panašu, kad jisai biški, taip sakant, pameta signalą ties 6700 apsisukimų. Tai, žodžiu, nes jisai kaip ir buvotovas veikia ties 6,7, nu, tiksliau, 6,7 apsukų. Tiesiog pradeda, nu, mušt kaip ir buvotovas, bet iš esmės ir buvotovas yra 7,2.
tai net nepasiekė tiek. Tai tikiuosi šiandien viskas praeis sklandžiai, palinkėkit sėkmės ir palinkėkit tvirtų švaistiklių, nors ir nelabai čia taip įmanoma kažką tai palinkėti jų tą tematiką, bet nu, tiesiog gal palinkėkit, kad atlaikytų švaistikliai.